Orlando. Запаски, вот не бен запаски. Не бен запаски. Кассира. Ты ликси нахтур, ты как бы несу? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kažkas. Gal pats nieks nieko nesako, žinau, kad kažkas pasakė. Ne, tai tu vis stiprėjai, laimėjai, nelaimėjai. Kodėl jis pasako, pasako, ne, kodėl? Ne, Dievas. Čia, ne. Niekas nedavęs. Thank you.
Thank you.
Thank you.